namuose taip yra šiluma, artimas žmogus, bet jeigu tu neturi mylimo darbo, tai aš manau, kad žmogaus irgi pusėje gyvenimo nėra. Turi suprasti, kodėl vyras išvažiuoja, kodėl jam svarbu varžybos, kodėl jam svarbu vienur ar kitur sudalyvauti, kodėl jam įdomu, tai lygiai tą patį jisai irgi turi daryti. Tai sakau, už tai man įsivaizduoju, kad tos moteris, kuriam tenka laviruoti, jom yra labai sudėtinga ir vis tiek kažkas nukenčia. Ar šeimoje santykiai kenčia, ar kenčia kažkokie darbo kokybė, tada tavo kenčia. Aš manau, kad abiejų galvos daužtos viena kryptim, tai yra labai didelis privalumas. Aš netgi auklėtiniam savo sakau, kad jeigu jūs galvojat siet savo gyvenimą su sportu, tai tikriausiai vis tik tai yra pats geriausias variantas ir vyro paieškose, kad jisai turi būti sportininkas, nes kitaip labai sunku rasti žmogų, kuris suprastų tave, kodėl tavęs vakarais nėra, ar kodėl tavęs, pavyzdžiui, 8 savaitgalius iš eilės namuose nėra. Pas mamą ne aš vienas esu, jinai turi labai daug auklėtinių ir turi ir jais pasirūpinti, ir į varžybas turi važiuoti ir norisi ir ją pastumėti į priekį, kad būtų kuo geresni rezultatai. Turiu pavyzdžių, kur trenerė, kaip aš sakau, gimė vaikai, tai reiškia, vaikai yra visiškai jai. Ar svarbios varžybos, ar jai pačiai varžybos, tai jai į pagalbą visada ateidavo mama. Vyras niekada šito atžvilgiu nepagelbėdavo. Kokios priežastys, gal siekiantis pripažinimo ir lipantis karjeros laiptais, bet aš žinau iš moteriškos pusės, kad tikrai tai treneriai yra sunku vis tiek. Kaip bebūtų, tu gyveni su žmogumi ir tu pirmiausia nori, kad jisai pagalbos ranką ištiestų. Iš vis aš nežinau, čia turbūt žmonių santykiai, o turėti vaikus, man tai kažkaip atrodo, čia iš vis prigimtis yra mūsų. O kas bus, jeigu mes jų neturėsim? Tai vienu žodžiu, sportas, praktiškai visas sportas mums patinka. Moterų irgi, aišku, mes kitą kartą pasiginčijam, kuris sportas gražesnis, ar moterų, ar vyrų, pavyzdžiui, konkrečiai ten tinklinis ar rankinis, bet pasiginčijam, praeina ir žiūrim toliau. Mes prisigalvojame įvairių veiklų, futbolas, buvo ir stalo tenisas per tėčio gimtadienį, ten, tikrai daug sporto šakų mes išbandom ir žaidžiame, visiems linksma būna. Savaitgaliai mūsų yra varžybos. Ir aš manau, kad ir aš suprantu tai, ką daro žmona, ir žmona supranta. Tuo metu, kada nusprendėme tuoktis ir nuėjom į metrikacijų biurą, kad surasti datą, kada galėtumėm susituokti, tai pasižiūrėję kalendoriuje suradom vieną laisvą datą, kuri tiko man ir Astai. O tik išėjus supratom, kad tai buvo Velykų savaitgalis, nes mes neturim varžybų tą savaitgalį. Tai susituokėm per Velykas. Tai mūsų tokia kasdienybė. Nežinau, nuo tada, kada susipažinom, nei mes skirstėm, kas čia yra vyriški, kas čia yra moteriški darbai, tiesiog matyt gyvenimas mums taip diktavo tokias sąlygas, kurias turėjom ir reikėjo, aš būdavau su vaiku, reikėjo, jinai būdavo su vaiku. Yra sudėtinga, o vis tik tai laviruoti bent jau tarp būtent trenerio specialybės ir šeimos. Tai jeigu antra pusė tavęs neprisimtų su tavo tokiu
darbo aš iš vis galvoju, ar jisai galėtų būti mano antra pusė.